Kas Japonijoje nuostabiausia? Keliavom per visą Japoniją 4 mėnesius, nuo šiaurės Hokaido iki Okinavos pietuose. Ir čia atrinkau 20 tų Japonijos vietų ir patirčių, kurios pribloškė labiausiai. Kviečiu žiūrėti. Mane žavi dvi Japonijos, ta supermoderni ir ta senovinė. Pradėsiu nuo pastarosios, senosios Japonijos sostinės Kioto. Ir niekaip negalėčiau pasakyti, kuri Kioto vieta man įspūdingiausia. Galbūt ši Kinkakuji budistų auksinė šventykla, o gal ši sintoistų Fushimi Inari šventovė. Ten kažkodėl prisiminiau mūsų kryžių kalną. Tik vietoj kryžių į tą kalną lipau pro 10 000 torii vartų, tradicinės japonų religijos sintoizmo simbolių. Kitaip atmintin įstrigo Nidžio rūmai, kuriuose gyveno Japonijos valdovai siaugūnai. Palyginus su Europos valdovų rūmais, jie pribloškė japoniškų kuklumu ir nuosaikumu. Jokių baldų sėdėta ant žemės, šviesias sienas puošia tik pavieniai gyvūnų, augalų ar kinų išminčių piešiniai. O gal visgi Kiote įspūdingesni ne pastatai, o gamta. Kelionė traukiniu į Arašijamas bambukų giraitę, kur eini apsuptas šių įspūdingų medžių tarsi stulpų. Ir daug kas, tiek japonai, tiek užsieniečiai, šiam pasivaikščiojimui išsinuomoja tradicinius kimono ar jukatas. Išmėginome ir mes, nors geta batai tikrai pritrynė tarpupirščius. Pagrindinis Kioto minusas man – turistų minios. Europoje turim galybę senamiesčių, turistai pasklinda po visus juos, tuo tarpu Rytų Azijoje Kiotas vienintelis tokios svarbos ir senumo miestas, kurio nesugriovė karai ir revoliucijos. Gal išvelgsite tame ir pliusų, taisyklingi angliški meniu, aprašymai, izakajos priimančios turistus. Tačiau ieškantys japoniškos autentikos vis dažniau internete dalinasi informacija apie alternatyvius Kiotus. Su kiek kuklesniais pastatais, bet vis tiek pilnus senovinės istorijos ir tradicijų, tačiau mažiau turistų. Vienas tokių pavyzdžių – Kanazava, nors masinis turizmas vis labiau užgula ir ją. Japonija šalis, kurią turi ne tik pamatyti, o ir patirti. Todėl kokia pusė iš 20 jos stebuklų man yra ne vietos, o patirtis. Valdant siaugūnams Japonija šimtmečius buvo užsidarius nuo pasaulio ir čia kultūra tekėjo visai kita vaga. Šiandien tos senosios tradicijos prieinamos visiems ir labai rekomenduoju jas išbandyti. Ar tai būtų arbatos gėrimo ceremonija, kur nemažiau nei pats gėrimas svarbus ritualas, sėsti ant žemės man itin nepatogioj seizos pozoj, suvalgyti vagašį saldainį, tam tikra tvarka sukinėti podelį, ar origami lankstymas, ar geišos, ar tiksliau dar labiau išsidažiusios jų mokinės maiko. Tiesa, japonams nepatinka, kai turistai tiesiog stengiasi prigaudyti kuo daugiau nuotraukų, užuot mėginę įsijausti į visą to prasmę. Didelį įspūdį paliko kabuki teatras ar tradicinis japonų lėlių teatras, kur regėjau tikrai tragišką ir nevaikišką spektaklį Tokušimos tragediją, kur lėlininkai valdo kiekvieną lėlę keliese. Nors patogiausi šansai išmėginti Japonijos tradicijas yra Kiote ar Tokijui, ten dažnai ir didesnės kainos bei įsisukusi turizmo mašina. Turint laiko, rekomenduoju atrasti su tom tradicijom siejamas vietas Japonijos provincijoje. Pavyzdžiui, lėlių teatro spektaklį regėjau Tokušimoje. Taip pat Tokušima garsėja ir tradiciniais šokiais. Kitų turistų iš Europos ten nesutikom, gal todėl Aistė net pakvietė ant scenos. Tokijas, Japonijos sostinė, didžiausias pasaulio miestas, 37 milijonai žmonių. Na nuo ko ir pradėt, net nežinau. Mylimiausias mano miestas pasaulyje. Daugiaaukščiai keliai, tarp dangoraižių nardantys traukiniai, kiekviena pagrindinė gatvė spindi kaip New Yorko garsioji Times Square. Toks miestas kaip iš mokslinės fantastikos kūrinio. Kol ten nenuvažiuoji, nepatikėsi, kad tai yra realybė. Taip, gal yra miestų, kurie dydžiu artėja prie Tokijo, tačiau jie yra skurdžioji pasaulio daly. Tai visai kas kita. Smogas, šiukšlės, infrastruktūros nebuvimas. O Tokijui pamatai kaip atrodo ne distopinis, bet utopinis ateities miestas. Saugus, tvarkingas, kur traukiniai visada važinėja sekundžių tikslumu, nepaisant milžiniškų minių, o be jo neprilygstamo dydžio Tokijoje dar žavi ir tai, kad tai tarsi miestų miestas. Jo rajonai lyg atskiri miestai, su visiškai skirtinga atmosfera. Štai čia jaunimo subkultūrų pamėgta Šibuja su legendinė savo perėja, štai čia verslo vakarinis Shinjuku,
Čia pramoginis rytų Šinzuku, beje, Šinzuku geležinkelio stotyje kasdien išlipa ir įlipa 3 milijonai žmonių, visa Lietuva. Čia prabangių prekių Ginza, čia Asakusa, viena retų vietų, kur dar Tokijui gali rasti kažką seno, kad ir atstatyto. Nes šiaip miestas užėmė sulygino ir tarpukario žemės drebėjimas, ir antro pasaulinio karo amerikiečių bombardavimai. Bet kaip Kiotas yra senovinės tradicijų Japonijos centras, tai Tokijas šiuolaikinės, moderniosios ir man net įdomesnis. Kaip ir daugeliui, pirmas mano susidūrimas su japonų kultūra dar vaikystėje buvo anime. Anime, mangos ir susijusių subkultūrų širdis Tokijo Akihabaros rajonas. Iš visų Tokijo rajonų vaikščio čia tikriausiai išskirtiniausia. Tokia stereotipinė šiuolaikinė Japonija. Čia visuomet ir atvykstu apsipirkt, kai reikia kokios elektronikos ar technikos. Tokio dydžio elektronikos parduotuvių kaip ši Jodobashi kitur pasaulyje išvis nesu matęs, o čia jų net ne viena. Ir visgi įsimintiniausias man susidūrimas su šiuolaikinė japonų popkultūra laukia tikrai ne Tokijoje, o Nagojoje, kur kasmet vyksta World Cosplay Summit, pasaulio cosplayaus čempionatas. Kuo labiau artėjom Nagojos bokšto apylinkių, tuo daugiau gatvėse, traukiniuose buvo žmonių persirengusių įvairiausiais japoniškų komiksų mangos, anime, japoniškų video žaidimų herojais. Jie organizavosi fotosesijas, šoko, tačiau visgi tai čempionatas ir pagrindinis renginys laukė čia, arenoje, kur suvažiavo 10 šalių rinktinės ir kiekviena stengiasi perspjauti viena kitą ne tik savo pačių susikurtais ir pasisiūtais apdarais, tačiau ir pasirodymais įkvėptais atitinkamų japoniškų kūrinių. Tokia savotiška Eurovizija, tik vietoj dainų kostiuminiai minispektakliai. Ir nors daugelį vietų Japonijoje japoniška popkultūra prieinama tik japonų kalba, čia viskas buvo subtitruojama ir angliškai. Nors užsieniečių žiūrovų netiek ir daug, visgi Nagoja ne Tokijas ir ne Kiotas. Iš mūsų vietos televizija net ėmė interviu. Kiekvienam iš tų šiuolaikinės japonų kultūros aspektų, kurie išplito po pasaulį, galėčiau sugalvoti 5 tokius, kurie yra tik Japonijoje. Japonija yra unikali šalis tuo, kad vietinė kultūra čia nėra tik tai ta senovinė kaimo ir religijos kultūra, ji be perstojo kūrė naujas tradicijas. Kai kas buvo ir Europoje, bet išnyko, kaip žaidimo automatų salonai, kai kas pas mus buvo tik niša, kaip karaoke, o Japonijoje tai įprasta pramoga, daugiaaukščiai karaoke rūmai ant kiekvieno kampo ir ten įprasta leisti vakarus kartu su savo bosu. Arba gėrimų, maisto ir visokiausi kitokie automatai. Jų tiek, kad 23 japonam tenka vienas automatas. Bet yra dalykų, kurie yra tik Japonijoje, kaip štai čia, pačinko, unikalus azartinis žaidimas su kamoliukais. Na ir gal dar įsivaizduojam kačių kavinės, bet japonai nuėjo gerokai toliau. Apuokų kavinės, ežių kavinės, o štai čia atėjom į kiaulių kavinę. Paršeliams taip patikom, kad visi atėjo pas mus ir darbuotojai turėjo nuolankiai japoniškai prašyti, ar galim paimti dalį paršelių ir nunešti kitiems klientams. O kur dar tarnaičių kavinės, kurių padavėjas persirengusios tarsi kažkokiom senoviniam Europos tarnaitėm ir kai tik atneždavo patiekalą bet kuriam klientui, liepdavo visiems kitiems kavinės svečiams skanduoti moja moja kyun, savos Japonijoje ir jaunimo subkultūros, kaip įvairių rūšių lolitos, visual kei. Štai Aistė čia pamėgino apsirengti taip kaip šiuolaikinės Japonės. Tačiau jei daugelį Japonijos parduotuvių šiandien pilna turistų, tai tose, kur pardavinėjama štai tokia apranga, ji buvo beveik vienintelė užsienietė. Na, bet čia 10 video neužtektų papasakoti apie tai, kuo šiuolaikinė Japonija skiriasi nuo šiuolaikinio likusio pasaulio. Ir pats per kiekvieną apsilankymą atrandu vis ką nors naujo. O ir Japonija sukuria ką naujo. Pavyzdžiui, tik neseniai išplito tokie pasivažinėjimai miestų gatvėmis Mario įkvėptais kartingais. Greitis gali būti 50 km per valandą, bet kai taip arti žemės, atrodo, kad lieki visų 100. O dar kiek kasdienybės technologijų paplitusios vien Japonijai. Pavyzdžiui, tokie parkingai surakinantys automobilius. Jie čia svarbus, nes negalima statyti automobilių gatvėse. Arba itin siauri kei automobiliukai. Kartą išsinovavom tokį, atrodė tarsi vairuotojas ir keleivis sėdėtų šalia ant sofutės. Ar parkingo bokštai, kur automobiliai nuolat sukasi tarsi ant tokio milžiniško apžvalgos rato. Na ir čia paminėjau tik tai, kas susiję su keliavimo automobiliu. Tokių tik Japonijai paplitusių technologijų pilna kiekvienoje gyvenimo sferoje. Kaip dabar matot, net ir tualetuose. Labai retai jie kada būna paprasti, be visos eilės įvairiausių funkcijų.
apiplovimų, šildomų sėdynių ir ko tik ne. Pirma mintis tai pamačius galbūt bus, na ir kam to reikia, šito tai aš tikrai nedarysiu, bet labai rekomenduoju pamėginti. Gal gailėsitės, kad mūsų šaly to nėra, o gal tiesiog būsit iš arčiau pažinęs japonų kultūrą. Užtruko, kol pagaliau Japonijoje išvydau tikrą sumo, juk tai yra 6 turnyrai per metus. Tai sportas, kuriame viskas tiesiog kitaip. Ne tik todėl, kad nėra svorio kategorijų ir todėl visi sumo imtynininkai ir rikišiai sveria gerokai per 100, o kartais ir per 200 kg. Dauguma dienos kovų truko kelias sekundės. Užtat kaip įtampą kūrė visi ritualai. Nuo tradicinės banzukės, lapo su visų kovotojų titulais, įėjimų į ringą, rėmėjų vėliavų įnešimo, ryžių svaidymo, simbolinio treptelėjimo koja išvaikant piktasias dvasias, 100-metis sumo persipinęs su šintoistų tradicijom, net virš ringo yra šventyklos stogas. Tačiau tai tikrai nėra kažkoks kaimo sportas ar istorinė rekonstrukcija. Tai lyga, kurioje sukosi didžiuliai pinigai, kuri pritraukia legionierius iš Mongolijos, Ukrainos, buvo net ir iš Estijos. O juk tai nėra sportas, kur tiesiog galėtum tapti kovotoju. Čia visas gyvenimo būdas turi prisiderinti prie šito sporto. Pavyzdžiui, rikišiai visada viešumoje turi eiti tik tai apsirengę tokiais tradiciniais drabužiais. Daugelį šalių tikra kelionė yra diena, na o viešbutis tai tik vieta pailsėti ir pernakvot. Tik ne Japonijai. Japonai išradė tiek daug unikalių nakvynės vietų. Labiausiai pasaulyje turbūt išgarsėjo tokie kapsulių viešbučiai. Čia pasijutau kaip kokioj kosminiai stoty. Konvejerius skirtingose aukštuose palikęs batus, rūbus, nusiprausęs, galiausiai atėjau į savąją supermodernę kapsulę, kur žadintuvas veikė ne garsų, o šviesa, kad šiukštu netrikdytų garso nemėgstančių japonų, o ir knarkimo priešingai hosteliams visiškai nesigirdėjo. Bet kapsulės tik japoniškų unikalių viešbučių viršūnė, kurių kiti turistai atrasti daug mažiau. Kai žinome, kad naktis bus trumpa, apsistojam Mangos kaviniai. Tai tarsi mūsų senosios interneto kavinės, bet vietoj kėdės čia gauni štai tokį kambariuką su minkštom grindim miegui. Įeina į kainą ir gėrimai, ir Mangos žurnalai. Prireikus greito interneto ir stalo su 2 kėdėm darbui, dažniausiai tokius randame vadinamuose meilės viešbučiuose, kurie šiaip skirti nuo pašalinių akių norinčioms pasislėpti japonų porelėms. Ko tik nemačiau tokių kambariuose. Higienos, kosmetikos priemonės, įvairiausios šviesos, netgi automatai, iš kurių galima nusipirkti seksualias kelnaitės. Kambarį pasirengia iš nuotraukų katalogo, gaila tik mokėjimas kortelėmis užsieniečiams kartais sudėtingas, kadangi mokėti reikia per specialius aparatus. Ir man, kaip gražių vaizdų mylėtojui, gaila, kad nėra langų arba jie uždažyti. Bet net ir eiliniai daugiaaukščiai Japonijos verslo viešbučiai yra kitokie nei kitur. Tai, kas čia vadinama dvigulė lova, Amerikoje net kaip viengulė netiktų. Ne kartą teko registruotis registratūrose be jokių darbuotojų, na o šis Hena Hotel tinklas nuėjo dar toliau. Čia dirba kažkokie dinozaurai robotai, o kambariai persunkti japoniško kawaii mielumo. Mūsų kambarys buvo įrengtas Japonijos traukinių Shinkansenų tema. Japonijoje ne tik vieni moderniausių viešbučių, kuriuose nakvojau. Čia apsistojom Hoshi-ryokane, kuris įkurtas 718 metais. Ne 1718, 718, anksčiau nei paminėtas Lietuvos vardas. Ir tai yra apskritai seniausias pasaulyje vienos šeimos verslas. Jį valdo jau 46 šeimininkų karta. Tiesa, senas verslas nereiškia seno pastato, jis nuolat perstatomas, plečiamas ir viduj viskas tikrai buvo komfortiška ir patogu. Tačiau tradicijos kaip pasenoviai. Ir jos yra tai, kas skiria ryokaną nuo eilinio viešbučio. Aišku, miegama ant žemės, ant čiužinio. Vos užėjus į vestibiulį, privaloma nusiaut batus, tada persirengama į tradicinę jukatą. Ir aišku, maitinimas, pusryčiai, vakarienė. Ryokana yra ne tiek viešbutis su maitinimu, kiek restoranas su nakvyne. Būtent pagal virtuvę daug japonų renkasi ryokaną, o ta virtuvė čia yra aukštoji japoniška kaiseki, kur ne ką mažiau negu skonis svarbus vaizdas. Atnešus patiekalą, reikia jį pasižiūrėti, pasigėrėti, pagalvoti, kaip jis atspindi metų laikus. Ryokanai brangesni už verslo viešbučius. Tačiau nors Hoshi-ryokane tikrai nesigailėjau sumokėjęs tą didesnę kainą, yra buvę ir kitokių atvejų, pavyzdžiui, kaip čia. Savininkas sakė, mūsų ryokanas dar naujas, tik mano senelis jį įsteigė, tačiau atrodo ir neremontuotas jis nuo to laiko. Buvo žiema, tualetas nešildomam koridoriui.
Na, bet tai irgi prisilietimas prie tradicijų. Šildytuvas, šildantis kojas padedamas po staleliu. Ir apskritai japonams riokanose svarbesni kiti dalykai nei užsieniečiams, kai jie renkasi viešbučius. Svarbu ryšys su gamta, svarbu kambario įrengimas, kiekvienas kambarys turi savo pavadinimą, kurį subtiliai atspindi jo interjeras. Aišku, tradicinis japoniškas su niša tokonoma ir meno kūriniu ar augalu joje. Tradiciniam šodžių popieriniam pertvarom. Bet tokių kambarių gali rasti ne tik riokanuose, netgi dideliuose japoniškose viešbučiuose dažnai gali rinktis arba vakarietišką kambarį arba japonišką. O dažni ir variantai pusiau tokie, pavyzdžiui, lova vakarietiška, bet sėdima ant žemės, arba atvirkščiai, stalas ir kėdės mums įprasti, bet miegama ant žemės. Aš galiu dirbti sėdėdamas ant žemės, bent jau neseizos poza, tuo tarpu Aistei tai sunku, todėl dažniausiai prašydavo pasirinkti vakarietiškus kambarius. Daug geriausių riokanų yra prie karštųjų versmių, o jų pasididžiavimas onsenai, karštos maudynės, vulkaninių žemių sušildytam vandenį. Japonai ten maudosi išimtinai nuogi, filmuoti negalima, todėl čia rodau Džigokudane onseną, kurį pamėgo beždžionės. Bet lauko vonios Rotembūro, kuriuose maudosi žmonės, irgi atrodo panašiai. Atvyksti štai šaltą žiemą arba kaip čia lietingą dieną į kokį onsenų kurortą, kaip čia Niuto, įsigyji dienos pasą ir eini nuo onseno prie onseno. Šį Niuto kurortą pasirinkom ir dėl to, kad jis vienas tradiciškiausių. Čia iki šiol vyrai ir moterys maudosi kartu, tai vadinama konjoku, todėl galėjom kartu su žmona lysti į tas pačias vonias. Tiesa, kai kurie japonai į Aistę žiūrėjo net atsisukinėdami. Užsieniečiai retai renkasi konjoku, o ir šiaip moterų ten mažai. Apskritai onsenas tarsi atvirkščia pirtis. Jeigu pirty išsikaitini karštam kambarį ir tada lendi į ledinį vandenį, tai onsenė atvirkščiai. Verdi karštam vandenį, kai kada, kaip šitoje kojų mirkymo vonelėje, verdi beveik tikrąja to žodžio prasme. Visą dieną po to koja jautėsi kaip apdeginta. Na, o tada eini į daug vėsesnį ir niūresnį lauką. Japonijoje 10% visų pasaulio ugnikalnių, o patys aktyviausi ir todėl man žaviausi pietiniai Kiušiu saloje. Visų pirma, šis nuolat rūkstantis Aso krateris. Smagu buvo palei jį pasivaikščiot, bet tikra kelionės čia pažiba šitas skrydis sraigtasparniu. Pigiausias mano gyvenime. Kainos prasidėjo nuo 60 €. Nes kaip ir daug kur Japonijoje, čia viskas vyksta konvejeriu. Vienas sraigtasparnis kyla, kitas jau leidžiasi. Ir kyla leidžiasi ne kažkur tolimam oro uoste, iš kur dar reikėtų toli skristi, tačiau pačiam įvykio sūkury, prie pat vulkanų. Iš viršaus pamačiau ne tik verdantį aktyvų kraterį, bet ir didžiausią pasaulyje 25 km skersmens kalderą. Ir visgi negaliu 100% pasakyti, kad Aso buvo įspūdingiausia mano vulkaninė patirtis Japonijoje. Rimčiausia konkurencija sukelia Sakurajima. Jis stovi tiesiai priešais Vilniaus dydžio Kagošimos miestą ir buvo labai paprasta ir nebrangu gauti kambarį tokį kaip šis, su balkonu, iš kurio galėjom nuolat stebėti rūkstančius iš Sakurajimos dūmus. Pasigirsta sprogimas, šauna į viršų dūmų tuntas, na, nieko baisaus. Būna, kad ir pelenų lietus krenta ant Kagošimos miesto. Kaip Lietuvoje yra sniego valymo mašinos, taip Kagošimoje pelenų. O ką reiškia gyventi šalia vulkano, dar geriau supratom persikelia keltų į Sakurajimo salą, tiksliau dabar pusiasalį, kadangi vulkanas tiek spjaudė lavos, kad salą prijungė prie žemyno. Ten matėm net vaikai į mokyklą privalo eiti su šalmais, juk niekada nežinai, kada vulkanas iššaus kokią akmeninę bombą, o taip pat pilna bunkerių, jeigu tektų slėptis pakeliui. O čia pranešimas informacijos centre, kiek kuriais metais būta išsiveržimų. Ir štai kiek lavos per tuos išsiveržimus vulkanas gali išspjauti. Čia juk buvo šventyklos vartai Torii. O vakare po visko važiavom į Ibusukį. Čia mus, kaip ir visus, užkasė karštam smėlį. Tik galva buvo išlindus. Tikrai keistas jausmas. Kai krūtinę užgulė sunkus šiltas smėlis, kaip niekur kitur gyvenime jaučiau, kaip plaka mano širdis. Daugiausiai mūsų pastangų Japonijoje apskritai pareikalavo užgesęs ugnikalnis, aukščiausias Japonijos kalnas Fuji. Tikrai nesam tie, kurie neįsivaizduotų kelionių be kopimo į kalnus. Tačiau Fuji ne šiaip savo kalnas, jis tikra Japonijos esaties dalis. Jis šventas tradicinėje japonų religijoje sintoizme, jo kontūras atvaizduotas daugybei garsiausių piešinių ir nuotraukų.
O kopiama į Fudžį jau daug šimtų metų, nuo daug ankstesnių laikų negu prasidėjo alpinizmo mada Europai. Kelionė viršun savai priminė Švento Jokūbo kelią. Trumpo sezono metu, o lipome pačioje pabaigoje rugsėjį, žmonių pilna. Susiradome pažįstamų, kaip ir daugelis nakvojom pakelės trobeliai, o jos čia dar viena, tik čia esanti Japonijos viešbučių tradicija. Kopi, uolinis takas staiga pavirsta laiptais ir paskui balkono, nuo kurio atsiveria įspūdingas vaizdas žemyn, o šalia to balkono pailgas pastatas. Tam pastate vieta pavalgyti ant grindų ir daug medinių kapsulių nakvyniai. Tai man vienas stipriausių prisiminimų iš Japonijos. Netgi būčiau norėjęs pernakvoti ten antrą naktį. Tokių trobelių gausybė, jos sugrupuotos į vadinamas stotis, kurios primena kaimus, kurie gyvi keletą mėnesių per metus, o paskui užmiega žiemos miegu. Ten apačioje, pamenu, vis laukdavau, kada prasisklaidys debesys ir atvers Fudži viršūnę. O žvelgdamas žemyn laukiau, kada debesų šydas praskleis miestų šviesas. Pasisekė, tačiau ir į debesis žiūrėti iš viršaus be galo įspūdinga. Kodėl sakau, kad Fudži kalnas pareikalavo daug pastangų? Planuoti reikėjo prieš daugybę mėnesių, kad gaučiau vietą trobeliai. Nors apačioje dar buvo šilta, viršui pūtė žvarbus vėjas, ypač čia pasitinkant šitą nuostabų saulėtekį, nuo senosios 8-osios stoties. Ir visi Japonijos miestai žemumose, todėl buvo didelis aukščių skirtumas ir nors kokioj Bolivijoje nesunkiai galėjau užlipti kad ir į 5 km aukštį. Tai čia artėjant prie 3776 metrų viršūnės ir vaizdo į kraterį vis dažniau ir dažniau organizmas reikalavo prisėsti. Savo kailiu įsitikinau, ką reiškia pripratimas prie aukščio. Bet tikrai buvo verta ne tik dėl vaizdų nuo viršūnės, tačiau ir dėl visų šventyklų, trobelių, visų tradicijų pakeliui, kaip štai trobelėse skirtingais ženklais vis išdeginama piligrimo lazda. Fudži krateris dabar užgesęs, tačiau apylinkėse yra tokių vietų kaip čia, Hakone, kur gali pasižiūrėti ir dūmų, ir patirti onseno karštį. Geriausia vieta ieškoti nuostabiausių šventyklų Japonijoje, be Kioto, mano nuomonė, į pietryčius nuo Osakos. Visų pirma, dar viena senoji sostinė Naros miestas. Nemažiau už įspūdingas šventyklas, budistinio meno pilnus muziejus, Budos statulas čia stebina elniai. Jie ne tik ima maistą tiesiai iš žmonių, kuris čia pardavinėjamas turistams specialiuose automatuose, nebūtų Japonija, bet elniai netgi ir nusilenkia žmonėms prašydami maisto, kaip tikri japonai. Tiesa, kartą pašerti persekiojo jau ne taip ir mandagiai. O ir šiaip Nara viena tų Japonijos vietų, kur jaučiamas tikras turistų perteklius. Laimė, kuo toliau į pietus, tuo jų mažiau. Prie šio švento sintoistams Nachi krioklio, tą šventumą žymi Torii vartai priešais jį, jau buvom praktiškai vieni, neskaičiuojant, aišku, Japonijoje sirenos garsumų visą vasarą kaukiančių cikadų. Akis atvėrė pasivaikščiojimas svarbiausiose Japonijos kapinėse Okunoin. Ypač įdomu buvo stebėti tokius paminklus kaip šis, kuriuos didieji Japonijos konglomeratai pastato savo darbuotojams. O kapinės tokios svarbios todėl, kad čia, sakoma, amžinai medituoja Shingon budizmo pradininkas Kobodaišis. Aplink pilna ir šventyklų siūlančių nakvynę, Šukubo. Bet ši patirtis kiek nuvylė. O gal tiesiog per daug iš jos tikėjausi po to, kai budistų šventykloje nakvojau Pietų Korėjai. Ten viskas buvo autentiška, buvo tikrai įdomi patirtis. O čia viskas priminė prabangų teatrą. Ir kaina didžiulė, ir pranešimas per garsiakalbį apie rytinės pamaldas, kurių metu budistų vienuoliai kiekvieną savo žingsnį aiškino angliškai, o turistai fotografavo. Kartu nebuvo apsistojęs nei vienas japonas, tik užsieniečiai. Ta lengvai supratau ir tiesiog nuėjęs vakare į karštą vonę. Jei nakvynės vietoje daug japonų, tai karštos vakarinės vonios būna pilnos, o čia buvome vieni. Gal kažkur kitur yra autentiškesnių nakvynių budistų šventyklose patirčių Japonijoje. Jeigu esate tokių išbandę, kviečiu rašyti komentarus. Ne, čia ne šventykla ir tikrai jau ne pagoda. Tai didžiausia Japonijoje pilis – Himedžio, Baltojo Garnio. Jos puošnus medinis donžonas 46 metrų aukščio. Visos japonų pilys atrodo panašiai ir šitaip smarkiai skiriasi nuo Europos pilių. Štai pavyzdžiui čia Matsumoto, Juodojo Varno pilis. Akmeninėje apačioje saugoti ginklai, paskui aukščiau, užkopę laiptais viršun, pro jau didesnius langus stebėdami mūšio eigą gynybai vadovaudavo pilies karvedžiai, pagaliau daimijo karo metų kambarys, o pilių viršūnėse apgyvendinta Pokami, priklausomai nuo vertėjo, šintoistų dievybę, dievą ar dvasią.
Beje, šiais laikais savo dangoraižių viršūnėse Kami taip įkurdinusios kai kurios japonų korporacijos. Japonijos vietų būčiau aplankęs tikrai mažiau, jeigu ne Shinkansenai. Pirmieji pasaulyje greitieji traukiniai. Japonai juos paleido dar 1964 metais. Jie laksto 300 km/h ir dar didesniais greičiais. Aišku, dabar tokių greitų traukinių jau yra ir Europoje, Kinijoje. Ir visgi Japonijos patirtis man neprilygstama, nes Shinkansenai tarsi toks visos Japonijos metro, sujungiantis Japoniją tarsi į vieną milžinišką miestą. Pagrindiniam linijom jie laksto kas 15 minučių, kas pusvalandį. Gali tiesiog ateiti stoti, lipti Shinkanseną ir kokiam mieste už 200 ar 300 km atsidurti net greičiau, negu nuvažiuotum autobusu į kitą miesto rajoną. Nereikia planuoti, sekti grafikų, užsipirkti bilietų iš anksto kaip Indijoje, eiti per saugumo kontrolės kaip Kinijoje. Nereikia ateiti iš anksto kaip į oro uostą, nereikia važiuoti kažkur už miesto, nes stotys centruose. Ir vėlavimų praktiškai nebūna. Na, kokioje kitoje šalyje aš galėčiau susiplanuoti tokį maršrutą, kaip mūsų pirmosios kelionės į Japoniją metu. Išvažiavom iš Tokijo 7 val. Ryto, dar neatėjus 10 val. Jau buvom Kiote, už 514 km, ten praleidom visą dieną ir vakarą, nakvojom dar už 131 km Himedžyje. Arba štai kitą kelionę, kai dirbom nuotoliu, sugedo kompiuteris Morijokoj. Nusprendėm nuvažiuoti nusipirkti naujoje Akihabarą Tokijoje. Atstumas 514 km į vieną pusę, bet su Shinkansenais tai gali būti pusdienio išvyka. Tiesa, Shinkansenai brangus, bet yra abonementai turistams. Jei planuosi kelionę atsargiai, kaip kitoje šalyje, abonementas neapsimokės. Bet jei žiūrėsi į Shinkansenus kaip į metro, kur gali įlipti, išlipti, važiuoti daugybę kartų per dieną, tai gali būti, kad abonementas ir dvigubai atsipirks. O ne mažiau nei patys traukiniai, nei vaizdai pro langą, nei regėjimas, kaip jie čia įneria į tunelį, o čia jau lekia aukštų tiltų, šavi ir visos su traukiniais Japonijoje susijusios tradicijos. Pavyzdžiui, štampai, kuriuos įprasta uždėti kiekvienoje stotyje, ar ekiben. Nusiperki jas stotyse ir valgai savo ramiai važiuodamas Shinkansenu. Kai kurios stotys ypatingai garsėja konkrečiais ekiben. Būna, kad žmonės net specialiai jose išlipa, kad įsigytų. Tiesa, pavyzdžiui, trikdyti aplinkinių ramybę kalbant, ypač telefonu, yra labai nemandagu. Japonijoje įvyko dauguma pasaulio branduolinių tragedijų. Numestos vienintelės 2 kare panaudotos atominės bombos ant Hirošimos ir Nagasakio. Abiejose miestuose radom panašius muziejus, kuriuose parodytos kraupios, žodžiai sunkiai nusakomos branduolinių sprogimų pasekmės. Tarp turistų populiaresnė Hirošima. Gal todėl, kad yra tik 900 km nuo Tokijo. Na, Shinkansenu galima nuvažiuoti per 4 valandas. Be to, Hirošimoje stūkso šie parodų rūmų griuvėsiai. Pastatas stovėjo tiesiai po atominės bombos sprogimo centru ir išliko, nors visi žmonės viduje žuvo. Visgi man įspūdingesnis pasirodė Nagasakis. Ten atominės bombos nušluotas rajonas visas perstatytas iš naujo, bet tas miestas žavi ne vien savo tragišką istoriją. Nagasakis toks kaip Japonijos Rio de Žaneiras. Štai taip atrodo pakrantė pasikėlus lynų keltuvu į kalno viršūnę. Ypač žavu čia buvo sulaukti saulėlydžio. O ir Nagasakio istorija įspūdinga. Kai Japonija Siogūnas 17 amžiui visiškai uždarė pasauliui, uždraudė japonams iškeliauti kitur, o kitiems atvykti į Japoniją, buvo padaryta viena išimtis. Olandų pirkliai galėjo atvykti į Nagasakį. Įdomu pasivaikščioti tam buvusiam Olandų rajone, o taip pat sužinoti apie slaptuosius krikščionis. Bendruomenę, kurie apsimetė budistais tam, kad išliktų gyvi tuo metu, kai Siogūnas žudė visus krikščionis. Iš pogrindžio jie išlindo tik 19 amžiui. Na ir dar šita Hašimos sala, vaidinusi Jameso Bondo filme Skyfall. Tai apleistas, griūvantis angliakasių miestas, kadaise buvęs tankiausiai gyvenama vieta pasaulyje, kur vietoj kiemų tarnaudavo stogai. Per pastarąją kelionę į Japoniją jau galėjau nuvažiuoti ir į trečiosios Japonijos branduolinės tragedijos vietą – Fukushimą. Tiksliau apleistus miestelius Fukushimos prefektūros pakrantėje, kur pasklido radiacija po to, kai 2011 Fukushimos elektrinę užliejo tsunamis. Beje, tuo metu aš ir Aistė patys buvom Japonijoje, Tokijoje, štai čia to žemės drebėjimo ir jo artimiausių pasekmių vaizdai. Laimė, žemės drebėjimus Japonijos dangoraižiai atlaiko puikiai. Kas kita – tsunamis. Užlietos ir evakuotos zonos viena vertus man primena Černobylio zoną. Kita vertus viskas labai skirtinga. Černobylio zonoje viskas išdraskyta.
O čia štai žiūrėkit, mokykla, evakuota prieš 14 metų ir viskas iki šiol ten taip, kaip palikta. Batai tvarkingai sustatyti, sąsiuviniai ant stalų. Priešingai nei Černobylio zona, Fukušimos zona vis mažinama, vienas po kito miesteliai vėl atidaromi gyventojams. Tačiau daugelis apsisprendžia čia negrįžti, susikūrė gyvenimus kitur, todėl tie miesteliai atrodo labai tušti. Buvome ir pačioj Fukušimos elektriniai, matėm reaktorių pastatus iš arti, tačiau ten filmuot buvo uždrausta. Tad rodau tik japonišką TEPCO darbuotojų atsiprašymų persmelktą paskaitą, nuo kurios prasidėjo ekskursija Fukušimoje. Japonijoje gali rasti pasaulinius greito maisto tinklus, bet net kai reikia pavalgyti greitai ir pigiai, beveik niekada jų nesirenku, nes japonai visokiams burgeriams ir picoms turi puikių savo alternatyvų. Tai Gyudono tinklai kaip Sukiya, Matsuya ir Yoshinoya, tai japoniškų karių tinklai kaip Koko Ichiban'e, bet įdomiausi sušių konvejerių tinklai. Užtruko, kol išmokom čia elgtis, juoba kiekvienam tinkle tvarka šiek tiek skiriasi. Pavyzdžiui, čia, kur sušiai, yra keli konvejeriai. Apatinių lėtai juda sušiai, gali pasiimti juos pats. Viršutinių greit atlekia užsakymai, kuriuos gali pateikti per specialų monitoriaus ekraną. Išvalgytas lėkšteles gražini į dar trečią, nematomą, uždengtą konvejerį, o kai gražini pakankamai lėkštelių, dalyvauji loterijoje. Ir iš viršui esančio agregato gali iškrist prizas, jeigu ekrane parodomas filmukas baigsis laimingai. Čia jau sėkmės klausimas. Savų niuansų turi ir registracijos sistema, bet japonai myli tokią automatiką ir puikiai ją supranta. Jos pilna visokiuose restoranuose ir jie egzistuoja jau dešimtmečius. Senesni modeliai, kaip čia, būdavo tiesiog, kad nuspaudi mygtuką, išsispausdini čekį, tą čekį nuneši pardavėjui ir pardavėjas greitai žino, ką tau pagaminti. Dabar jau aišku, užsakymai keliauja automatiškai. Japonija nepaliaujamai keičiasi ir tą pastebiu kas kartą čia sugrįžęs. Pavyzdžiui, anksčiau restoranų vitrinuose būdavo labai populiarūs tokie plasmasiniai maistai ir patogus užsieniečiai. Pažiūri ir iš karto matai, kaip atrodys tavo patiekalas, net jeigu nemoki japoniškai. Jų dar galima rasti, tačiau jų gerokai mažiau, nes šiais laikais viską nukonkuravo milžiniški informaciniai ekranai su patiekalų nuotraukom. Japonai turi netgi savo itališko maisto tinklus, kaip Seizerija. Tiesa, tas itališkas maistas irgi toks itališkai japoniškas. Pavyzdžiui, patiekalas Dorija, toks pusiau risoto, pusiau lazanija. Arba štai Bikuri Donki, burgerių mėsos restoranas, be bandelių. Čia užsakymus dažnai atveža robotai. O tradicinės japonų užeigos izakajos, irgi su savo tvarka, neužsakytais užkandžiais, už kuriuos privaloma susimokėti. Čia nėra viena patirtis, daug patirčių, bet apskritai valgymas Japonijoje, viską sudėjus į vieną vietą, tikrai vienas įstabiausių šalies veidų. Jei tik galiu, stengiuosi priderinti savo kelionių į Japoniją datas prie kokių nors švenčių. Jos čia turi ir tūkstantmetės tradicijas. Štai čia Gion Matsuri, Kyoto Liepa. Milžiniškos platformos su muzikantais viršuje važinėja po Kyotą vaikydamos piktasias dvasias. Ir taip jau gerą 1000 metai iš metų. Gal įdomiausia buvo stovėti čia, prie maršruto kampo, kur platforma sukosi į šoną. Arba vakare stebėti šį Mikoši šventiklėlių paradą, kur smagiai svaidomos į orą šintoistų dievybės, taip tikima. Kitokia nuotaika buvo rugpjūtį, laukiant, kol Kyoto kalnuose užsidegs hieroglifai, išlydintys vėlės po japoniškų vėlinių obono atgal į mirusiųjų pasaulį, ar per Motomijos naktis išvysti raudonais žibintais apšviestą Fushime Inario šventovę. Visą tai patyriau per tuos pačius 2 mėnesius Kyote. Tačiau švenčių pilna visa Japonija ir kai tik keliauju ilgesnį laiką, net ir nežinodamas patenku į kurios jų sūkurį, kaip čia, Kudži mieste, kur štai atvažiuoju autobusu ir žiūriu siaučia rudens šventę. Japonija neįsivaizduojamo dydžio rinka ir žmonynas. Geriausia iliustracija šie grūdėjai į Tokijo metro. Tačiau kai ieškai pramogų, čia ir pliusas. Kai tiek klientų, yra pasiūla praktiškai viskam ir viskas yra aukščiausios kokybės, netgi didžiausi pramogų parkai. Apsilankęs Tokijo Disney Sea pilnai sutinku su Disnėjaus gerbėjais, kurie sako, kad tai apskritai pats geriausias pasaulyje Disnėjaus parkas.
Na, bet čia tik ledkalnio viršūnė visokių daug mažesnių pramogų parkų, apžvalgos ratų, kurių Japonijoje gal yra daugiau negu bet kur kitur pasaulyje, lynų keltuvų ir viso kito. Pas mus tai būtų vienetinė pramoga, vienintelė visoje šalyje, o Japonijoje tai tarsi kokios supynės. Ir keliaudami būtinai pasižiūrėkit, kas Japonijoje naujo. Vieni dalykai išnyksta, kiti atsiranda nauji. Deja, ne vienos iš smagiausių Japonijoje patirtų pramogų jau nebeliko. Nebėra štai Immersive Fort, unikalaus imersinio teatro parko, kur spektakliai vykdavo ištisose miestų rajono dydžio erdvėse ir tarkim stebėdami Sherlocką Holmesą Viktorijos Londono rajone galėjom pasirinkti ar sekiot paskui Sherlocką ir Watsoną, ar paskui policijos detektyvą, ar paskui įtariamąjį, ar paskui auką. Arba šis robotų restoranas, kurio vaidinime puikiai susiliejo ir japonų senosios tradicijos, ir ta naujoji anime kawaii ir robotų Japonija. Praleidęs kelis mėnesius Japonijoje jau galvojau, kad laukinės gamtos čia nerasiu. Na, tikrai laukinės. Bet supratau, kaip klydau, kai nuskridau į pačią šiaurę, į Hokaidą. Ten per kelias dienas išvydom daugybę dešimčių laukinių elnių, lapių, ten smagiai važinėja baikerių kolonos, kemperininkai, ten didžiausi Japonijos nacionaliniai parkai kaip Daisetsuzeno, o gyventojų tankumas panašus kaip Lietuvoje. Ten ir liekanos ainų tautos, kuri kažkada gyveno visame Hokaide, tačiau XIX amžiuje Hokaidą kolonizavus japonams šie ją nustelbė. Sulaukus turistų susidomėjimo, ainų kultūra atgimsta. Galėjome aplankyti tokius kotanus kaip šis, akane, paragauta ainų virtuvės, kaip ši šaldyta žuvis, ruibė, laikyta ilgą laiką sniege. Mat, Hokaidas tokia snieguota žemė žiemą, kad štai kelkraščių žymi tokios rodyklės, iškeltos kaip galima aukščiau. Aišku, technologijų yra ir ten. Pavyzdžiui, štai ainų legendos į mišką vakarais prikeliamos tokiu naktiniu pasivaikščiojimu per mišką šviesų apsupty. Japoniją myliu ir daugybė nuostabių jos vietų dar liko už šio sąrašo ribų. Kelionė į Jubų salą jaučio traukiamų kinkinių per vandenį, mažasis Kiotas Kanazava, Itsukušimos sala su šituo fotografų pamėgtų Torii. Jei pereitume prie Instagramui tinkamų vaizdų, tai galo čia nebūtų, nes jau nuo senų neatmenamų laikų japonai renka visokias nuostabiausių Japonijos vaizdų kolekcijas, kurias kažkada važiuodavo tapyti dailininkai. O kur dar Okinava, kur Nakasendo kaimai pilni senovinių namų, kur antras pagal dydį miestas Osaka, kur Išigakis, kur šie nuostabūs Naruto sukūrėjai po tiltu. Na, iš Japonijos turiu tiek prisiminimų, kad čia galo jiems nebus. O kas jums įspūdingiausia Japonijoje? Ką iš šių vietų labiausiai norėtumėte aplankyti, jei ten dar nebuvot? Parašykite į komentarus. Šiandien, kaip turbūt supratote, su Kijote po eilinio vasaros lietaus stengiuosi iš savo kelionių sudaryti tokius 10-tukus, 15-tukus, 20-tukus kaip šis, kur atrenku tas pačias įspūdingiausias, įdomiausias, didžiausias, labiausiai pribloškusias vietas ir patirtis. Jeigu jums tai atrodo svarbu ir įdomu, kviečiu prenumeruoti YouTube kanalą, o jeigu su kažkuo nesutinka, turit pasiūlymų, komentarų, rašykit apačioje. Būtinai atsakysiu. Iki kitų susitikimų.